Abiturientų ir jų mokytojų matematinių kompetencijų plėtojimas kosinusų teorema. Jis sako, kad bet kurios kraštinės ilgio kvadratas yra lygus kitų dviejų jo kraštinių ilgių kvadratų sumai be dvigubos tų kraštinių ilgių ir kampo tarp jų kraštinių kosinuso sandaugos. Užsirašo štai taip. Įrodymas. Įrodykime, kad kraštinės BC kvadratas yra lygus kitų kraštinių, tai reiškia AB kvadratu plus AC kvadratu minus dvigubą tų kraštinių sandaugą padaugintą iš kosinuso kampo tarp jų, tai yra kampo A. Štai čia užrašyta kosinuso teorema. Bandykime ją įrodyti. Iš viršūnės B nusibrėžkime aukštinę BD į kraštinę AC. Jeigu kampas A yra smailusis, tai BD trikampį padalyja į du stačiuosius trikampius ABD ir CBD. Iš stačiųjų trikampių mes galime parašyti, kad BC kvadratu yra BD kvadratu plus DC kvadratu pagal Pitagoro teoremą, o DC kraštinės ilgis yra iš AC kraštinės atėmus AD kraštinę. Va štai čia ir pakeitėme vietoj DC įrašę AC minus AD. Dar nagrinėjant trikampį ABD, BD ir AB santykis yra lygus sinusui kampo A, todėl BD bus žambinė AB padauginta iš sinuso kampo A. O AD sutinka su AB taip kaip kosinusas kampo A, todėl AD bus žambinė AB padauginta iš kosinuso kampo A. Žinome, kad mano BC kvadratu buvo BD kvadratu, štai jinai BD, ją ir parašau ir pakelsiu paskui kvadratu. Tada aš turėjau štai čia AC minus AD kvadratą. AC palikau kraštinę, vietoj AD įsirašau tai, ką gavau. Štai čia. Dabar viską gražiai atsiskliaudžiu keldama kvadratu. Čia gavau AB kvadratu ir sinusą kampo A pakeltą kvadratu, o čia taikau skirtumo kvadrato formulę ir parašau, kiek aš šitoj vietoj gavau. Matau panašius narius. Ir jie būdu turi bendrą dauginamąjį. Pasibraukiau AB kvadratu. Jį iškėlus prieš skliaustus, man liko sinusas kvadratu kampo A, o štai čia kosinusas kvadratu kampo A. Juos sudėjus, gaunu vienetą, todėl galėsiu parašyti tik tai AB kvadratu. AC kvadratu pasiliko ir šita visa sandauga persirašo ir žiūriu, aš ir gavau tai, ką reikėjo įrodyti. Analogiškai galima įrodyti ir visas kitas trikampio kraštinės išryškimus. Čia užduotis kaip pavyzdys kosinusų teoremos taikymui, kaip rasti kraštinę AC, galėsite išsinagrinėti ir atsakyti šituos klausimus, panaudojant skaičiuotuvą. Ar galima šią užduotį išspręsti, nenaudojant kosinusų teoremos? Taip, galima, bet pažiūrėkite, kiek turėsiu padirbėti. Pirmiausia, nusibrėšiu CD statmenį į kraštinę AB, ją pratesiu, nes kampas B buvo bukas. Ir tada iš trikampio CDB stataus suskaičiuoju, kiek yra CD, kiek yra BD. Tada ateinu į ADC statų trikampį ir pritaikau Pitagoro teoremą. Daug darbelio reikėtų padaryti, kol gautumėm atsakymą tą patį, kaip ir gavom paprastai, skaičiuojant, taikant kosinusą.
Dažnai gyvenime taikome kosinusų teoremą, kai negalime išmatuoti atstumo tarp taškų B ir C, kaip šitam paveikslėlyje, nes ten yra, įsivaizduokim, ežeras, kurio negalim perplaukti iš karto ar perbristi. Pritaikau kosinusų teoremą ir mūsų BC kvadratas yra lygus 80 kvadratų plus 120 kvadratų minus 2 jų sandauga padauginta iš kosinuso 72 laipsnių. Suvedu viską į skaičiuotuvą ir gaunu, kad BC apytiksliai yra 122 metrai, nes prašė suapvalinti metro tikslumu. Šioje užduotyje turime, kad dvi stebėjimo stotis A ir B esančios jūros pakrantėje užregistravo SOS signalus. Stotį A signalas pasiekė, sudarydamas 50 laipsnių kampą su kranto linija, o stotį B 60 laipsnių kampu. Atstumas tarp stočių A ir B yra 120 km. Stotise yra malūnsparniai, kurių greitis 200 km per valandą. Iš kurios stoties reikia pasiųsti malūnsparnį, kad jis greičiau pasiektų nelaimės vietą? Atsakymą pakryskime. Užsipildau lentelę malūnsparnio skridimui. Iš taško A man reikėtų skristi x km, iš čia pažymėjau. Iš taško B reikėtų skristi y km, pažymėjau. Greičiai malūnsparnio sakė tokie patys iš abiejų taškų. Tai laikas man yra svarbus, yra kelias padalintas iš greičio ir kaip matau, jis bus tuo trumpesnis, kuo kelias bus trumpesnis. Dabar žiūriu į trikampį laivas, pažymėjau L raidele, L, B, A ir matau, kad X yra didesnis už Y, nes jis yra prieš didesnį kampą. Taip ir turėčiau parašyti, nes kampas B yra 60 laipsnių ir tai yra daugiau už kampą A, kuris yra 50 laipsnių. Vadinasi, mano malūnsparnis iš taško B nuskris greičiau. Reiškia, aš siūsiu malūnsparnį iš taško B. Turisto uždavinys. Turistas sako, esantis taške C, punktus A ir B mato 60 laipsnių kampu. Pažymėjau. Atstumas tarp punktų A ir B yra 2 sveiki ir 1 dešimtoji. Kokiu atstumu yra turistas nuo kiekvieno punkto? Pažymėjau X raidelę ir Y raidelę, norėsiu ją surasti. Jei sako, eidamas vienodu greičiu, į punktą A jis ateitų dviem sveikais ir dviem trečiosiom karto greičiau negu į punktą B. Susipildžiau lentelę. Turisto įėjimą į punktą A, kelias X, greitis V. Laikas būtų X padalintas iš V. Į punktą B būtų kelias Y, greitis V, laikas Y padalintas iš V. Man pasakė, kad šitas yra mažas laikas, nes greičiau ateitų negu į punktą B. Reiškia, šitas laikas yra didelis. Didelį laiką padalinus iš mažojo laiko aš turiu gauti 2 sveikus ir 2 trečiasias. Štai ir mes gavome ryšį tarp X ir tarp Y. O dabar, žinodama, kad šitoj vietoj galiu apskaičiuoti yra 60 laipsnių kampas, nes anie kampai buvo po 60, aš galėsiu pritaikyti kosinusų teoremą, kad 2 sveiki ir 1 dešimtoji kvadratu yra lygu x kvadratu plus y kvadratu minus 2 x ir y sandauga padauginta iš kosinuso 60 laipsnių.
Turėdami Y reikšmę šitoje vietoje, kur gavome, galėsim įstatyti vieto Y čia ir iš šitos lygties rasime X. O kai turėsim X, rasite ir Y. Padarykite savarankiškai. Ir paskutinė užduotis. Nagrinėsiu stačiakampį ABCD, kur AB ilgis yra 9, AD 6 ir santykis AM sutinka su MB taip kaip 2 sutinka su vienetu, todėl iš karto parašiau ant AM 2 X, ant MB 1 X. Analogiškai, jeigu AN sutinka su ND taip kaip 1 sutinka su 2, tai ant AN rašau 1 Y, ant ND rašau 2 Y. Prašau rasti apskaičiuoti, tai yra šito kampo kosinusą. Užsidarau į trikampį NMC. Ir jam pritaikau kosinusų teoremą. Matau, kad NM kvadratu bus NC kvadratu plus MC kvadratu minus 2 gubą MC ir NC sandauga padauginta iš kosinuso kampo alfa. Sutrumpinau, parašydama vieną raidę šitame kampe. Ir iš čia išsireiškiu, kiekgi bus kosinusas kampo alfa, kurio aš ir ieškau. Ir taip, kągi aš turiu? AB turiu, kad yra 9, reiškia susirandu, kam yra lygus X. 3 X yra lygų 9, todėl X yra lygus 3. Dar turiu AD, kad yra 6, tai reiškia 3 Y yra 6, reiškia turiu jau ir Y yra 2. Reiškia dabar man užtenka paimti 3 stačius trikampius, MBC, rasiu kraštinę AMC. Paimsiu trikampį statų NAM, rasiu kraštinę NM. Ir trikampį statų NDC, rasiu kraštinę NC. Aišku, taikydama Pitagoro teoremą. Ir kiekgi gausiu? Štai ir gavau MC, NM, NC. Viską susirašiau iš tai šią lygybę, kur buvom radę kosinus alfos išraišką ir gavau, kad kosinus alfa yra štai toksai. Sėkmės sprendžiant!